Gal pastebėjot, gal ne, bet man labai patinka filmuoti meteorus. Kiekvieną rugpjūtį aš stebiu meteorų lietų ir prisižiūriu gražiausių krentančių žvaigždžių. Bet kai naktiniai kelias dienas iš eilės, tiesiog tu stebi dangų ir akis taip merkiasi ir galiausiai užmiegi. Ir tada gaunasi tokia situacija, kad prafilmuoji visą valandą ir ką tada daryti su tuo valandos trukmės video. Tai ką aš įprastai darydavau, tai tada atsidarydavau kitą dieną kompiuterį, įsijungdavau tą video valandos trukmės ir žiūrėdavau. Bet man visada būdavo kančia tiesiog sėdėti prie kompiuterio ir žiūrėti tuos ilgus video, kur tikrai per sezoną tokių prisikaupė ne viena valanda. Ir aš netgi ten į užsieniečiam visokiem rašydavau, į tarptautinius meteorų gaudytojus ir niekas man nepatarė, kaip galima išanalizuoti video medžiagą ir tenai pamatyti tą meteorą. Šitame video noriu jums parodyti, kaip aš išsprendžiau savo problemas ir kaip galbūt jūs galėtumėt pritaikyti tuos pačius mąstymo elementus savo problemom. Kaip aš galvojau, kaip išspręsti šitą problemą, tai norėjau iš pradžių tiesiog pamatyti, ar ChatGPT gali pamatyti meteorą šitame video. Sakau, noriu atsiųsti tau naktinio dangaus video. Ar gali jį išanalizuoti ir pasakyti, kur tiksliai krito meteorai? Jis čia man kažką atsakė, nesvarbu. Nusiunčiau jam video, sakau, prašau. Reikia visą laiką su dirbtiniu intelektu kalbėti mandagiai, tada padidėja tikimybė, kad jis atsakys į visus klausimus. Jis sako, galiu peržiūrėti visą seką ir užrašyti tikslų laiką, kada pasirodo ryškus objektai. Aš jam sakau, tiesiog padaryk viską, ką sugebi, kad rastum meteorus kadruose. Radau kelis ryškius momentus, kurie atitinka meteoro pasirodymą. Aš visai nusivyliau tada, tai nepataikiai ne į vieną. Ir truputį, sakau, jam patikslinau tikslę vietą, kur yra tas meteoras. Kad jis yra kažkur tarp 5 ir 6 sekundės. Ir pasakiau, kad jis atrodo ne kaip kažkoks ryškus sprogimas, kaip galbūt jis įsivaizduoja, bet tai yra mažas, judantis brūkšnelis, judantis tiesia linija. Jis tada apsidžiaugia, ačiū, tai labai svarbi detalė. Tada jis dar čia kažkokių visokių metodų prisiūlė. Tai jam sakau, pabandykim eksperimentą padaryti. Tu paimk tą intervalą ir jei rasi meteorą, tiksliau mažą baltą judantį brūkšnelį, padaryk jo screenshotą ir pažymėk rodyklę, kur tu jį matai. Tiesiog noriu įsitikinti, kad jis tikrai mato tai, ką aš noriu, kad jis matytų. Ir jis sako man, radau meteorą! Jis pasirodo ties 536 sekundę video failą. Ar nori, kad patikslinčiau, kiek kadrų iš eilės matomas? Šaunuolis! Pasakyk tai, prašau, pasakyk. Meteoras šiame faile matomas nuo 536 iki 596 sekundės. Ar tikrai jis jau tiksliai suanalizavo ir pataikė? Reikia patikrinti. Mano žmogaus akis mato, kad jau prasideda ties 532, bet va jis pradeda matyti ties 536 ir bam. Vis dar matosi iki 596. Wow! Kai jis jau galiausiai tiksliai pradėjo tai matyti, reikėjo sugalvoti būdą, kaip išanalizuoti ilgus video. Tai vienintelis būdas, kuris man atėjo galiausiai į galvą, nes supratau, kad su ChatGPT man to padaryti nepavyks, reikia man pačiam pasidaryti programavimo skriptą. Ir paklausiu, ar galėtų man padėti išmokti programuoti, nes aš jam ir pasakiau, aš programuoti nemoku. Jis sako, aha, supratau, tu norėtum turėti tokį įrankį savo kompiuterį, kuris pats prasuktų ilgą video ir surastų visus momentus, kur užfiksuoti meteorai. Ir ką jis man padarė? Jis man ir pateikė visą eigą, kaip man programuoti. Įsidiek Pythoną,
įsidiek reikiamas bibliotekas. Aš iš pradžių net nežinau, kas tas command prompt. Jo paklausiau, jis man pasakė, viskas labai paprasta. Ir tada jis man parašė visą šitą skriptą. Aš eilinį sykį nieko nesuprantu. Tai ir klausiu, tai ką man toliau daryti? Jis man ir sako, atsidaryk notepadą, nukopijuok visą kodą, to kodo net neskaičiau, pasiemu ir įseivinu jį, svarbu, .p. Ir tada aš su jauduliu paspaudžiu ant to skripto, jis manęs paprašo pasirinkti failą, aš pasirinku failą ir neveikia. Aš jam ir sakau, man tavo skriptas neveikia. Jis tada peranalizavo savo skriptą, tai gal čia yra kažkokia klaida. Dar kartą aš padariau visą žingsnius, vėl įsikopijuoju, paleidžiu, paspaudžiu, jis pasakė, staigiai analizuoju, atsirado folderis, su jauduliu pasižiūriu ir ten yra screenshotas su pažymėtu meteoru. Skrolinu toliau nuotraukas ir jis visus kadrus pažymėjo, visus kadrus, kur krito meteoras. Ir aš galvoju, čia yra visiškai amazing. Įsivaizduokit, visiškai nemokantis programuoti žmogus turi bėdą, kažkokią bėdą, kurią reikia išspręsti, jis padiskutuoja su ChatGPT, jam pasako visus žingsnius, kokius padaryti, ir štai tokia sudėtinga bėda yra išspręsta. Wow! Tai va, matot, čia yra 5 valandų trukmės video, kur aš tiesiog pro langą palikau fotiką ir jis filmavo. 6 ryto pasiėmiau šitą fotiką ir dabar mes galim gyvai išanalizuoti šitą video. Spaudžiam ant skripto, susiraskim šitą failą ir laukim. A few moments later. Na štai, video išanalizuotas ir man skriptas padarė net 700 screenshotų, tai juos vis tiek reikia ranką pereiti, peržiūrėti. Ir va, matom iš karto pirmas kadras niekinis, kažką klaidingo užfiksavo, matosi, čia automobilis važiavo, dažniausiai tai sutrikdo jį, bet va, sekantis kadras aš jau matau, kad čia yra krentanti žvaigždė ir va, kitame kadre juda daug va tokių, va, dar matau dar vieną iš karto meteorą, dar vieną meteorą ir čia toliau skrieja palydovas, tai va dažniausiai palydovai labai daug tokių klaidingų kadrų pridaro. Tai va, aš dabar visus atrinksiu ir parodysiu visus meteorus, kokius pagavau per 5 valandas. Tai va, nerealus įrankis ir aš siūlau ir jums nebijoti išbandyti tokias sritis, kurios atrodo baisiai ir pamatysit tokios problemos, apie kurių sprendimą jūs svajojate, gali būti labai lengvai išsprendžiamos su dirbtiniu intelektu. Džiaukimės tol, kol jis neužvaldė mūsų viso pasaulio. Ir būtent šitą naktį pagavau visiškai neplanuodamas patį galingiausią bolidą ever. Wow.